Tai kaip gerai jūs, kad mes esam laisvas ir nepriklausomas kanalas ir galim laisvai ir nepriklausomai nuo valdžios įgėdžių kalbėti. Bet už Vilniaus ribų situacija kitokia. Jeigu kritikuoji vietinį karalių, tai anksčiau ar vėliau su skeptru per galvą gaus. O karalius paaiškėja yra visiškai nuogas. Ir dar toks sporto klube nepasikočiojas. Mėly žmonės. Tikriausiai netenkame televizijos ir radijo. Jeigu tiksliau, tai radija praranda Alitus. 21 metus Alitaus teatro pastate veikusią stotį FM 99 valdžia išspyrė lauk. Valdžia! Kerštinga valdžia! Vis dėlto radijas tai yra ir daug muzikos, daug visko. Ir visą tai mes turime perkelti ir jau pirmadienį atiduoti raktus miesto savivaldybei. Yra reikalų, yra radio realinio linijos, yra na, IP adresai, begalė įvairių dalykų, kurie staiga nutrūksta, o transliacija turi vis dėlto vykti. Į teatro patalpas radijas FM 99 įsikėlė 2000 metais. Patys viską susiremontavo, susipirko ir dirbo. Alytuje valdžios keitėsi, o radio programa buvo transliuojama. Tuomet į Dzūkijos sostinės sostą atsisėdo Cesiulis. Tarybos nare tapo Laura Radzevičiūtė. Mes kaip žiniasklaidos priemonė neturėjome jokių kontaktų, nekalbant apie tai, kad mes iš savivaldybės negauname jokių pranešimų. Štai vakar biudžetas buvo svarstomas po tos spaudos konferenciją, bet iš kur mums žinoti, mes negauname informacijos ir tai tęsiasi jau 2 metus. Tokia ignoravimo forma tai yra absoliuti. Ir čia, na, aš manau, kad ta politinė kultūra yra labai žema šitoje vietoje. 2020 metais tarybos narė Laura Radzevičiūtė pateikė projektą. Pasiūlė savivaldybei nutraukti radio patalpų nuomos sutartį. Kaip tarė, taip ir padarė. Lai dalyvauja konkurse, pasiūlo kainą ir aš net nebejoju, kad liks tose patalpose. Laurai, kuri į Alitaus tarybą pateko su Tomo Pačėso rinkimų komitetu, FM 99 nepatinka. Radio direktoriaus Ramanausko žmona Vilija yra buvusio mero Grigaravičiaus pakalikė. Priešė! O tie radijistai – kultūrininkų klanas, kuris visaip kaip šaiposi iš dabartinės valdžios ir net apvardžiuoja Laurą. Tai aš žinau savo pravardes. Aš žinau. Taip mane vadino raudonąja torpeda. Taip mane vadina Kardashian užpakaliu. Taip, aš patiriu 3 metai iš eilės, o gal ir daugiau, šitas visas patyčias. Bet aš jas atlaikau, nes tik silpni žmonės taip elgiasi. Mes nesame mikrofoniniais stovais. Vietiniams politikams, jeigu jie save vadina politikais, o kartais pateikėme ir klausimus. Ir galbūt tie klausimai jiems ne visada patinka. Prieš 2 metus meras Cesiulis FM 99 užstojo. Į kakadu kamerą tiesiai šviesiai sakė, kad radijas toliau dirbs savo patalpose. Atsei tik tai naują nuomos sutartėlę reikės pasirašyti ir viskas. Tačiau Cesiulis, tarsi eilinis meras, eilinio savo pažado neišpildė. Šiandien radijo FM 99 darbuotojai kraustosi lauk. Radijistams duota 10 dienų išeit von su visais vedėjais, mikrofonais, plokštelėmi, kompaktais, kad nieko čia neliktų. Labai trumpas laiko tarpas, norint įrengti bent jau transliacijai elementarią vietą ir pradėti transliuoti iš kitos vietos. Penktadienį prieš darbo pabaigą mes gavome pranešimą, kad dėja naujas su naujuoju patalpų savininku jiems nepavyksta susisiekti ir sprendžiant iš to, ko gero jis nelabai linkė sutikti, kad būtų pratestas terminas. Radistų iškrapštymas iš Alitaus teatro buvo įvykdytas oficialiai. Paskelbtas patalpų nuomos konkursas, kurio terminas 5 metai. Naudojimosi paskirtis nustatyta kultūrinė administracinė. Ir įvyko stebuklas. Kultūrinių patalpų konkursą laimėjo Alituje registruotas sporto klubas Atlanta Gym. Radijas už 1 kvadratinį metrą ploto per mėnesį pasiūlė 2,35 €, o sporto klubas 3,15 €. Didesnė kaina laimėjo. Nežinau nei vieno teatro, kurio patalpose būtų sporto klubas. Galbūt tai bus unikumas, nes šiais metais Alytus yra kultūros sostinė. Konkursą laimėjęs Atlanta Gym neturi nei vieno darbuotojo. Jam vadovauja, kaip netikėta, mero Cesiulio bendrapartietis socialdemokratas Antanas Jodauga. Konkursas mano supratimu buvo skaidrus.
Aš atvirai pasakysiu, pats dalyvaudamas net nesitikėjau, kad laimėsiu. Meras irgi socdemas Nerijus Cesiulis atseit net nežinojo, kad konkurse dalyvauja jo partietis. Nu iš kur čia žmogui žinot? O kaip radio patalpose įrengs sporto klubą, kol kas neįsivaizduoja ir konkurso laimėtojas pats jo daugą. Gal tik bėgimo tekelį čia įdės įrašų buvusiai studijoje. Direktorius kabinete gal padarys, ką žinau, na, svorių kilnojimo kokią štangą įdės. Beje, socdemas jo daugą jau netrukus gali turėti ir kitų problemų. Jis bylinė Nėjasi su Lietuvos jėgos trikovės federacija, kuriai dar neseniai vadovavo. Teisme aiškinamasi, ar jo daugą netyčiom neteisėtai nepasisavino 46 tūkstančių federacijos eurų. Teismų prispirtas sporto klubo direktorius jau skambino radio direktoriui ir galimai siūlė susitarti, galimai pernuomoti patalpas. Mano, kaip sakyti, kompromiso atveju jums nauda aiški, bet kaip sakyti, man iš mano pusės kompromiso atveju kokia nauda man neaiški, tai galbūt būtų gražu, kad kažkaip tai, nu, tuos lūkesčius pasakytume iš vienos ir iš kitos pusės. Aš čia neprekiauju, žinok, Antanai, man taip sudėtinga tokia. Ne, tai aš irgi neprekiauju, Liudai, nu, tai kaip sakyti, nu... Politinės intrigos Alituje skamba pikantiškai, bet gal viskas kur kas paprasčiau. Meras Cesiulis jaunystėje buvo didžėjus, o radio direktorius Liudas ilgus metus organizuodavo diskotekas. Gal meras supyko, kad jam plokštelių neleisdavo diskotekose pasukioti? Und Gott sah, wie die Menge feierte. Tuo metu, kai mes visą tai darėme, tai buvo 81-ieji, 92-ieji metai, ko gero, jis dar apie tai nesvajojo. Nors radio vadovas net svarstė stoti perkelti į kitą miestą, Liudui pagailo ištikimų klausytojų. Tad FM 99 jau susirado naujas patalpas Alytuje. Dirbs toliau, ramiai, be valdžios spaudimo. O štai buvusios atimtos patalpos prabėgus mėnesiui vis dar stovi tuščios. Sporto klubo savininkas reikalavo leidimo kuo greičiau įsikurti, o dabar nesutinka pasirašyti patalpų perėmimo akto ir neįsikelia. Atseit patalpos apleistos, jų būklė prasta, panašu, kad yla vis tik tai lenda iš maišo. Niekam patalpų, išskyrus radiją ir nereikėjo, o radio čia niekas nenorėjo. Kok tu? Viskas. Kur plojimai? Esame kartu su jumis.